jos jaunos žaidėjos, jos turi potencialą nerealiai didelį, bet kartais, nežinau, nu jos, kaip aš sakau, šiemet, kodėl visos komandos jų bijo, nes jos yra nenuspėjamos, net man nenuspėjamos, aš einu į rungtynės ir aš nežinau, ką sulauksiu, nes jos kiekvieną dieną gali bus kitokios, bet ir matėt. Du keliniai absoliučiai gynybos nebuvo, trečią bandė, dar nepavyko, ketvirtą pradėjo žaisti. Vadinasi, energetiškai jos yra labai gana stiprios. Nežinau, mes rūpiniai po dviejų kelinių šnekėjom. Jeigu norit laimėti, turit apsiginti visas užtvaras kelt virš trijų taškų linijos, tada kažką tikėsimės. Lengvai, žingsnis po žingsnio į priekį. Ir nežinau, aš džiaugiuosi jų kovingumu, džiaugiuosi jų energiją ketvirtam kelinyje ir kad jos nenuleido rankų iki galo. Aišku, Vitos fantastinis metimas, kuris ištraukė mums šitą pratesimą, nes praktiškai beviltiškas buvo, nes gynyba buvo gera. Ir matys buvo verta, jos buvo vertos ir aš džiaugiuosi, kad jos ištraukė charakterius ir parodė, vadinasi, einam į priekį gerą linkmę. Aš kaip suprantu, na, jūsų darbas yra priversti krepšininkės nenuleisti rankų. Būdavo tų situacijų, kai prameta laisvo žaidėjas, tačiau ir toliau jos atakuoja ir pataiko galų galę. Jeigu jinai laisvai, jinai metai, jinai prametė, nu, nėra klaida, tai yra nepataikytas metimas. Jeigu aš daugiau pykstu už neteisingus sprendimus prieimimus arba, sakykime, netgi jeigu tu laisvas nemetim, jos gauna pilos, nes yra, jeigu tu jau laisvas yra, tai ką dar reikia padaryti? Reikia išmesti ir viskas, nes paskui bus sudėtinga gal rasti žmogų laisvą, nes turėsim vargti. Ir jos žino tai. Ir jos žino, kad jos turi atakuoti iš trijų taškų linijos, nesvarbu, pataikė, nepataikė. Ir ką matėm, pabaigoje jos sumetė per rankas, nelaisvos. Vienas geras kelnys, vienas geras pratesimo kelnys, vadinasi, potencialo dar labai daug rungtynėse. Be abejo, jos yra jaunos, jos yra, jom reikia dar daug patirties, o tokios rungtynės įduoda patirties, įduoda pasitikėjimo. Tik aišku, tas pasitikėjimas, kad jis nenukeltų į dangų, bet tai yra mano darbas, jas nuleisti ant žemės ir, sakykime, toliau dirbti sunkiai. Gerai į priekį. Ar tokia rungtynių pabaiga kol kas fantastiškiausias sugrįžimas į rungtynės jūsų karjeroje kaip trenerės? Kaip trenerės taip, kaip žaidėjos ne. Kaip trenerės. Kaip žaidėjos yra buvę? Buvę. Nemažai buvę. Bet galbūt skirtumas meistriškumo buvo atvirkštinis negu dabar. Pradžioje gal išėjom truputėlį neužsivedusios tom rungtynėm, nors viską kaip ir buvom sugalvojusios, kaip daryti, kaip gintis, kaip pulti, bet tiesiog buvom neužsivedusios, nes pradžioje tikrai Marijampolė norėjo, ką darė, tiek gynybui, tiek polime, bet po to kažkaip dėl ilgosios pertraukos pasišnekėjom rūbiniai, susiemėm ir trečią įsivažiavom, o ketvirtą dar spaudėm jas aršiau ir pavyko kažkaip persilaužti rezultatą ir taip laimėjom. Turiu iškart paklausti dėl to įspūdingo tritaškio metimo. Planuotai čia pataikiai ar tiesiog netyčia išėjo, bet kokios mintys vyrė galvoje? Šiaip derinys buvo sugalvotas ant penkto numerio centro išpasuot, bet matyt buvo uždengtas penktas, tai buvau arčiausiai, priėmiau. Reikėjo mest ir tiek iš fantazijos pasaulio, tiesiog pasisekė ir tiek. Ką jau trenerė sakė po rungtynių, ar labai pagyrė visas krepšininkės? Dar nešnekėjom, va dabar eisim į rūbinę ir pašnekėsim. Turbūt gausim ir pilos, ir pagyrimą gausim, kad nepasidavėm iki paskutinės minutės, kovojom, tiesiog panos tikrai visų šaunuolės. Tai esate vyresnė krepšininkė, labai daug jaunų žaidėjų čia rungtyniauja. Kaip pati vertinate komandos sudėtį, ar tenka duoti ir patarimų jaunesniems žaidėjams? Tenka, aišku, tų patarimų, panelės pasiklausė vieną kitą patarimą, bet jos yra tikrai patobulėjusios ir jau ne pirmi metai žaidžia lygoje LMKL ir tikrai kuo tolyn, to jos jau eina į priekį, sakau, šaunuolės. Aš kartais ir stebiuosi, kiek jos turi potencialą ir kiek jos dar gali geriau.